Žodžiu, šią savaitę klausim dviejais klausimais. Tai pirmas yra, Raseinių rajono savivaldybės meras pristato mero ir tarybos ataskaitą. Klausimas, kaip vertinate konkrečiai mero darbą ir tarybos darbą? Oi, labai paprastai, esu savarankiškas ir mėgstu savarankiškus žmones. Žinau, kad valdžia nieko neduoda ir negali duoti, bet jie turi netrukdyti. Tai iš mero pusės aš nematau, kad būtų didelis trukdymas, ką nors daryti. Iš savivaldybės pusės taip pat nematau, iš tarybos pusės, kad jie kažką tai, kaip dabar įprasta sakyti, šesumala. Tokio akivaizdaus, kas kristoje akis, aš nematau. Na, o visa kita, kadangi jau esu atitinkamo amžiaus, tai gyvenu savo namų ūkyje, man jie nemaišo, viskas, sakyčiau, Raseiniuose, mano galva, yra gražu ir gerai. Nu, žinot, išimčių yra visokių. Na, tarkime, Vilniaus gatvėje, vat vieną, ką buvau pas merą ir policijos vadą prašiau, yra motociklistai, ar ne? Ir yra tikri baikeriai, kurie žino, kad nereikia na, per miestą ir greitai, ir na, be duslintuvų važinėti, ir tas toksai duslus garsas ausiai nieko nedaro. O tie, kai jau jaunoliukai, žiopliukai, kurie dar nėra tikri baikeriai, turbūt girdėjot, kaip jie užvaro, nu baisu. Tai va šitą reikėtų sutvarkyti, tikrai reikėtų. Dabar dar vienas dalykas, kas į akis krenta, tai labai gražu, kaip gėlės yra prieš šaligatvio, ar ne? Bet reikėtų po vieną šitą vazoniuką nuimti ten, kur yra įvažiavimas šalutinį kelią, nes visiškai nesimato. Nu, tai jie tą problemą liktai sprendė iš praeitų metų, daugiau buvo jo, gal šiek tiek jo. Jo. Tai va tą padarytų ir padarytų porą reidukų. Nu, ir aš būčiau patenkintas, laimingas ir niekad nešiau streikuot, nors ir dabar nein. O šiaip pastabų arba pasiūlymų tarybai arba pačiam merui kažkokio tai gal turit? Nu, tai gal biški ir turėčiau. Tai aš ir anksčiau esu siūlęs, bet tai biški anksčiau. Dar kitas meras buvo, kiti buvo gamtos apsaugos veikėjai. Siūlyčiau labiau Dubysą saugot. Nežinau, mūsų tai vaikystės mylima upė ir apdainuota ir gražuolė, bet var niekas jos lyg tai nesaugo, mano galva. Tai va siūlyčiau tiek parko direkcijai, aha, tiek yra, jei neklystų savivaldybės aplinkos apsaugos ten grupė, tai siūlyčiau labiau Dubysą susidomėti, kad vis tik tai labiau puostelė. Atkreipdėmės. Atkreipdėmės į ją. O dabar mano galva, na, prie Lakštingalos ten biškai yra. Nu, aišku, labai gražu, kad yra tie baidarių nuomojimo punktai. Aš per daug jau šneku. Pažiūrėjau, ir paliksite tai, ką aš blogai sakiau. Išdykeliai. Tai va taip. Kas rengęs dar į kokį norėt klausimą atsakyti. Tai gal dabar jūsų paklausiu. Kitas klausimas yra padiktuotas šios savaitės turbūt ir galbūt netgi šios nakties tų įvykių. Tai ar reikia laikytis įstatymų arba vyriausybės nutarimų, jeigu jie nepatinka? Taip, reikia laikytis tų įstatymų arba nutarimų, bet reikia ir pasigilint apie tuos įstatymus daugiau. Mes puikiai žinom, kad dabar yra nebe karantinas, o ekstremali padėtis. Ir mes turim vadovautis būtent įstatymu, o ne jokių įsakymų, nes šiuo metu joks įsakymas nėra aukščiau už įstatymą. Ir mes tiesiog turim žinot savo teisės, manau. Nepateisinu jokių ten tų akmenų mėtymų, jokių smurto protrūkių ir panašiai, jokios agresijos. Nepateisinu visiškai, bet reikia galvoti, kas tai iššaukia. O tai iššaukia būtent kažkokie tai valdžios atitinkami sprendimai, kurie nemanau, kad yra kai kurie ir adekvatus, ir tas žmonių skirstimas tikrai yra ne vietų ir ne laiku. O tos, pavyzdžiui, kaip reaguoti tokias tas įmonės arba firmas, kurios pareiškia, kad mes nesilaikysim, reiškia, to įstatymą, jeigu bus taip ir vyriausybės nutarimo turbūt, apie vyriausybės nutarimą dabar čia daugiau kalba eina. Kaip juos reaguoti tada reikėtų? Ar jie čia, kaip sąžiningai elgiasi, ar
jeigu man nepatinka, tai reiškia, aš galiu nesilaikyti, ar kaip yra? Jie tiesiog vadovaujasi konstituciją, kurioje aiškiai rašo, kad negali būti jokių diskriminacijų, jokių žmogaus laisvų suvaržymų ir panašiai, nes, nu, logiškai pagalvojus, ar ne, kodėl dabar, vat, nu, sveiki žmonės turi būti kažkur tai atriboti, ar ne, nuo kažko tai. Mes gerbėm kiekvienų, bent jau aš asmeniškai. Aš gerbiu kiekvieno žmogaus pasirinkimo teisę, ten ar skiepytis, ar nesiskiepyti, ir aš nematau, ir neskirstau žmonių, ta prasme. Tai labai sveikintina tokie vat, įmonių darbuotojai arba kažkas, kurie taip pat nusprendė neskirstyti žmonių. O tai tada tie, kurie, nu, gerai, aš sakiau, į skiepus iš tikrųjų nesileisiu gal. Gerai, tada pasakykim taip, jeigu jūs šnekat apie konstituciją, tai konstituciniai santvarkoj, tai yra vis tiek mūsų vyriausybė valdo, reiškia, Lietuvą. Ir reiškia, vyriausybės nutarimas, jeigu jis nepatinka, galima jo nesilaikyti, jūs taip sakot? Ne tai, kad galima jo nesilaikyti, bet... Ne, žiūrėkit, aš biškai dar patikslinsiu. Kirpėjų asociacijos, pavyzdžiui, atstovai per radiją pasakė, nu, sako, mes netikrinsim, mes nesilaikysim, nes mum nepatinka. Argumentų, pavyzdžiui, aš negirdėjau. Ir aš ir socialiniai erdvėje lygiai taip pat, kiek skaičiau tuos, kurie, nu, sakė, nesilaikys to nutarimo, ne? Tai jie motyvuoja, kad mums nepatinka, reiškia. Mes nenorim, bet argumentų jokių nėra. Nėra pasiūlymo, nėra dar kažko. Tai tada... Tai klausimas, reiškia, ar jeigu nepatinka, galima nesilaikyti, ar vis dėlto reikia laikyti? Tai mato, čia gal geriau būtų paklausyti va tokio teisininko kaip Alvis Moteris, nes vis dėlto nesu tos srities specialistė, kad kažko tai ne taip pasakyčiau, bet vat, jisai puikiai vat, tai išdėstė ir paaiškino, tai tiesiog vat, nenoriu atkartoti jo žodžių, nes nežinau, ar man tai pavyks paparaidžiui. Tai tiesiog jis irgi būtent pat jiems puikiai išaiškino, kad jie tai turi teisę taip elgtis, neskirstydami žmonių ir priimti visus be jokių išlygų, neskaitant to, kokie bus tie vyriausybės sprendimai. Aišku, da, tų sprendimų kaip ir nebuvo, kai jie pareiškė. Aš to prasme, aš turiu savo poziciją, savo nuomonę, bet aš nenoriu, kad... Mano klausimas atrodo tendencingas, kad aš jūs noriu užpulti, aš jūsų klausiu tik nuomonės. Tai... Viskas gerai, iš tikrųjų, aš kaip ir jau minėjau, kad aš gerbiu kiekvieno žmogaus nuomonę, bet pasilieku prie savos ir tiesiog nu, nesulinkus kažko tai teisti ar panašiai, sulinkus tiesiog analizuoti, stebėti ir žiūrėti visą situaciją tiesiog nu, normaliai. Tai jo, Raseinių rajono savivaldybės meras šią savaitę pristatinėja mero ir... savivaldybės tarybos ataskaita. Tai klausimas, kaip jūs vertinate ir mero konkrečiai, ir tarybos darbą? Mero darbo aš vertinti negaliu, nes jo tiesiog nėra. O ten tie eiliniai išlindimai su kažkieno tai parašytų tekstu, nu, gan gerai išmoktų tiesą pasakius, man nežinau, ant kiek jis ilgai ten jį mokės, ar labai sunkus jam tie žodžiai buvo, ar suprantami žodžiai, nu, manau, kad pakankamai jis gerai išmoko. Tarybos darbą vertinu pakankamai gerai, iš tikrųjų, kaip pasakyti, visi mes žmonės visur yra kur pasistengti, visi mes klystam ir panašiai. O kaip ir minėjau, mačiau, kad buvo, yra įkeltas mero ten tų susitikimų visas grafikas, tai bandysim su žmonėm kooperuoti susitikti su juo, tiesiog pabendrauta, žinoma, jeigu jisai žinos, ką atsakyti, tai bus labai malonu. O šitie tiesiog, aš jam galiu palinkėti, kad daugiau klausytis žmonių. Vat ta pati situacija, kaip Raseinių kalno vidurinės ar ne mokyklos vardas, tai jisai buvo deklaravęs tai, kad aš atkreipsiu dėmesį į bendruomenę, į bendruomenės nuomonę. Pakol kas aš nematau to atkreipimo. Ir... Čia taryba priėmė, ne meras? Tai taip, bet manau, kad jisai taip pat turi svaro savo žodį, ar ne? Nes vienas tarybų narių. Na tai va, tai. Čia patikslinu. Mhm, gerai. Tai va, tai tiesiog daugiau va, kaip to bendravimo su žmonėm, tai va, tai sveikintina, kad jisai dabar tai bando daryti. O daugiau tai, nu ką, labai... O pastabų kokiu nors, gal, tu prasme, taip pat, ką galėtų keisti savo darbe arba kažkokių pastebėjimų, pasiūlymų gal mes? Ne, pasiūlymą aš jam neturiu apart to, kad labiau daugiau bendrautų su žmonėmis ir sužvelgtų jų nuomonę, o tai jo, nu tai va čia ir pasiūlymas, o sakau, kaip ir pastabu apie darbą neturiu, nes darbo nematau, tai... Jo, tai klausimas, ar reikia laikytis įstatymo arba vyriausybės nutarimo, jeigu jis nepatinka? Reikia prisiminti praeitį ir analizuojant praeitį, tu matai ateitį. Na, turbūt mano amžiaus ir jaunesni daug žmonės
tarnavo tarybiniai kariuomeniai, nu, sovietiniai dabar vadinamui. Ir ten buvo devizas. Jeigu tau nepatinka vado nurodymas, tu turi jį įvykdyti, o po to apskusti. Žinot tą. Tai sakykite, kaip mes dabar gyvenam? Kaip tarybiniai kariuomeniai įvykdyti, a paskui jau gali apskusti. O kas iš to? Aš sakyčiau, kad čia turi būti abipusis bendravimas, kad tie, kurie yra aukštoje valdžioje, turi turėti nuojautą, ko nori tauta. Konstitucija aiškiai sako, kad valstybę kuria ir valdo tauta, suverenas yra tauta. Tai šiaip, jeigu aukščiausia vidutinė valdžia elgtųsi suprasdama, ko nori tauta, tai nieka tokių situacijų nebūtų. Dabar tauta, aišku, irgi, tai yra masė žmonių. Ir vieni taip pat nepakantus ir nori greičiau pertvarkos, kurios jau ilgai nėra. O dabar pagrindinis valdžios negatyvas, tai yra noras viską sureguliuoti. O tai kaip reikėtų nereguliuoti? Žinoma, reikėtų labiau pasitikėti savo piliečiais. Bet tai piliečiai, žiūrėkit, pasitikėti, jie susirinko prie Seimo, išdaužo langus, mėtosi akmenim, čia pasitikėti reikia? Be abejonės, ne tokiais reikia pasitikėti, bet turi jausti, ko žmonės nori, turi netitrūkti nuo jų. Ir turi tenkinti jų norus. Dabar žiūrėkit, atsiprašau, aš tada pertrauksiu. Dabar mes vis tiek, tas pokalbis, arba tas klausimas iškilo čia dėl skiepų. Bet kuriuo atveju. Žiūrėkit, 50% jau visuomenės yra pasiskiepijus, ne? Dabar skiepėsi, sakykime, jau vėl tampai didėja. Tai ta, kurie nenori skiepytis, arba tie, kurie sako, kad mes nesilaikysim to įstatymo arba to vyriausybės nutarimo, yra mažuma, ten 5-7% maksimum. Tai dabar kaip ta vyriausybė turėtų žiūrėti į tuos 50% ar į tuos 7%? Kaip tas turėtų visas vykti, aš pasakykit? Na, visų pirma, procentai, kurie garis... Tai mano subjektyviai. Taip, čia jūsų subjektyviai. Taip, 50% pasiskiepijo, bet 50 ir nepasiskiepijo. Dabar toliau, jeigu pažiūrėti, ką sako mokslininkai, pažiūrėkite, juk dalis habilituotų daktarų, galiu vadinti pavardėm, sako, kad čia yra bandymas su žmonija. Bandymas, eksperimentas. Tai šiuo atveju, jeigu tai bandymas, eksperimentas, tai iš valdžios pusės, kokia jį bebūtų, įstatymų leidžiamoji, vykdomoji ar ketvirtoji valdžia žiniasklaida, jie neturi primetinėti žmonėms savo valius. Jie turi aiškinti, jie turi suprasti, ką žmonės nori, o kai žmonės tik pamato prievartos bauginimo elementą. O prievarta tai kame? Prievarta tame, kad atitinkamai Seimas arba vyriausybė priima atitinkamą nutarimą, kuris nepatinka suverenui, tautai. Tai šito neturėtų būti. Prisiminkime 89-91 metus, kada mes darėme tai, ką padarėme. Ir tada tarp aukščiausios valdžios ir tautos suvereno nebuvo jokių priešpriešų. O paskui, kai jau pradėjo Hebrūtė, reiškia, dingo grėsmė kaimyno. Dabar nėra tos grėsmės. Mes NATO nariai, mes Europos Sąjungos nariai, visa kita. Tai nereikia per daug užreguliuoti. Reikia labiau pasitikėti savo tauta. Labiau pasitikėti savo piliečiais. Na, o tuos, kurie vakar, tarkime, bandė daužyti langus, neš, tai yra, kartuvės pastatė, juos tie patys organizatoriai turi pakinti, pasakyti, kad mėlėjai, jūs ką, visiškai amo neteko. O jūs reikia teisti, sakykime, tuos riaušių organizatorius arba tuos riaušių dalyvius? Yra teismai moraliniai ir yra teismai, kurie iš tikrųjų nuteisė ir sodinti į kalėjimą. Tai moralinių teismų reikia teisti.
o kišti kalėjimus ar panašiai, tai dar labiau supriešinti žmonės. Ir čia abi pusės kaltos, iš vienos pusės kalta ir vyriausybė, kaltas ir Seimas, ir Seimo vadovai, kad atitrūko nuo tautos. Tikrai atitrūko. Na, ir iš kitos pusės. Bet kodėl, sako, tauta, ten susirinko ten 10 tūkstančių, ten, sako, jau čia tokiais maksimaliai, bet tai čia nėra visa tauta. Pavyzdžiui, aš manau, kad jeigu taip pasvertumėm, tai čia irgi vėl keli procentai tik tais. Teisingai, ta, kad... tai kodėl, kodėl tada jūs sako tauta? Todėl sakau tauta, kad... Todėl sakau tauta, kad labai dažnai būnu ir internete ir matau, kiek daug žmonių nepatenkinti atitinkamais aukščiausios valdžios sprendimais. Ir aš matau tą patį, ir matau rezultatus atitinkamų sprendimų, kaip pavyzdį pateiksiu. Na, nors dabar išnekama, kad mes jūrų valstybė. Bet kur dingo žvejybinis laivynas, kur prekybinis dingo, ne kitas, čia tas pats. Dabar, jeigu pažiūrėti, kad mes buvom vadinami aviacijos respublika, kur dingo aviakompanija Lietuvos linijos Lietuva? Bankrutavo. Nebankrutavo, o buvo privesta prie bankroto. Jau tą tai aš labai gerai žinau. Ir mes tada prieštaravome valdžios sprendimam. Pateikėm alternatyvus ir jau tada su mumis pradėjo nesiskaityti. Ir mes turėjome ir galėjome išsaugoti. Na, čia jau pokalbis jau tęsiasi, matau. Mes tą pokalbį visą įdėsim, žinokit, ne, iškirpsim į savaitę klausimą, mes įdėsim visą tą pokalbį, tą diskusiją. A, visai įdomi ta diskusija. Tai dabar žiūrėkit pabaigai, tada abiejų paklausiu. Jau čia visiškai ekspromptų klausimas tada bus. Tai... Sakykit, ar rugsėjo pradžioj, ar rugsėjo pabaigoj pasieksim 70% pasiskiepijusių skaičių? Manau, kad labiau tikėtina, kad pabaigoj, arba dar yra galimybė, kad... Ne, turbūt, kad pasieksime. Turbūt, kad pasieksime. Kaip jūs galvojate? Sunku čia kažką tai spręsti, iš tikrųjų nesu kokie ekstrasensai. Provokuojantis klausimų uždavimas. Tai suprantu, bet iš tikrųjų tai... Bent jau, nu, dalis mano pažįstamų po pirmo skiepo antro nebenori, tai aš nežinau, kaip čia bus, sunku kažką prognozuot. O aišku, jeigu taip ir toliau bus žmonės verčiami, prievartaujami, tai visko gali būti, kad ir pradžio. Prievartauja Baltarusijoje kalėjime, pas mus nieks neprievartauja. Prievartavimas, tas žodis yra kabutėse. Taip. Tai o ką jūs nežinot, kad yra... Gal privaloma jau ne prievarta, gal taip reikia? Žiūrėkite. Savo valią, kai kažką tai turi daryti, tai... Taigi nieks nelipi prieš savo valią. Taip, prieš savo valią. Yra padaryta tokia situacija, kad tu tiesiog neturi... Jūs mašiną draudžiat privalomų draudimų prieš savo valią? Aš mašinos neturiu. Nu, gerai, o PSD mokat prieš savo valią? Čia ne tai suprantu. Žiūrėkit, jūsų klausimas ekspromto. Tai aš ekspromto irgi duodu atsakymą. Aš, pavyzdžiui, jeigu būtų mano valia, civilinio draudimo kaip tokio, kad paskui kažkaip tai sumoka, nedaryčiau. Iš vis. Kodėl? Todėl, kad dabar žmogus jaunas, nepatyręs ir netransportininkas, per daug savim pasitikintis, jis varo taip, kaip reikia jam varyti. Sudaužo į savo ir kitą mašiną, o draudimas apmoka. Nu tai, ar tai gerai? Turi būti personalė atsakomybė. Asmeninė. Tai žmogus moka pinigus, jis tiek už draudimą čia neuždyka. Na, nieko jis nemoka, jis nedaug sumoka. Tai gerai, yra blatnieji, kurie gyvena iš masės sudėtų pinigų. Vieni, štai pavyzdžiui, nei su lėktuvu nepavyko avarijų daryti, nei su automobiliu, tai pragyveni be avarijų. A kitas tų avarijų turi N. Ir kodėl dabar kolektyvas? Tai čia teisės reikia matyti. Tai žinoma. No, tai draudimas nepriekos. Ir mokyti, ir draudimas prie to irgi nedrausmina. Turi daug kas būti įstatymuose, poįstatyminiuose aktuose labiau auklėjama, labiau aiškinama. Pala. Žiūrėkite, jūs dabar aš paprieštarausiu, dabar jau toks diskusija vyko. Jūs sako, turi auklėjimą būti, bet kai dabar pradėjo vyriausybė auklė dėl skiepų, jūs sako, reikia pasitikėti tautą. Tai dabar apsispręskite.
Tai aš ir apsisprendžiu. Kas yra auklėjimas? Auklėjimo priemonė vaikui yra rykštė irgi ir diržas. Ir auklėjimo priemonė yra gražus bendravimas su vaiku. Tai vat reikia gražiai bendrauti su vaiku, su tauta. Gerai, čia mes turbūt pusę dienos įsidiskutuotumėm.